kalboje. Klausau. Tai pradėjai kalbėti ar nekalbėsi? Klausom tai. Sveikas. Sveikas. Nu, žinai, kas skambina. O, žinau, dabar žinau. Ką gero? Nieko, dar laivu čia bendrau žmonėm Rinskas. Žmonių žiūri daug? Na, žiūri 184, rodam. Tai šitai būna. A kas pas tave gero? Nieko, viskas neblogai. Neblogai sakai, aaa. Tai vat buvo... Jo, judami priekį ir tiek. A, judate priekį, priekį sakai judi. Nu, tai tvarkuoja, kad nors į priekį. Nu jo, svarbiausia gyvename judėti ne atgal. Tai atgal negali judėti, nes toks laikas yra, ne priekį naina, kai sakoma, negali atgal. Tad gerai, kad atgal galėtum su ką padaryti, bet negalima taip. Bet jeigu nebūtų laiko, tai kaip tada judėtume? Nežinau, galmėt judėti be laiką, tai žmonės anksčiau pirmyje, kai buvo, nebuvo laikas, bet kai atsirado laikas, tai dabar jis nežino, dabar laikas tai pažiūri, žino, kada reikia darbą ir panašiai. Tai laikas taip atsirado, jis taip vengo. Na tai ko, jis jo atsirado, bet šis neaišku, tas dalykas, bet... Bet taip yra. Atsiranda laikas. Iš didžiojo sprogimo gerai. Na, didžioje gal gali būti, žinai, čia tu daug yra visokių dalykų, žinau, žmogau tikrai daug. Kokia teorija tavo, kokia pavyzdžiui tavo teorija, iš kur atsirado viskas? Matai, teorija yra daug tų teorijų, štai kur galima, čia daug galim spėlioti, vieną gerai tokį dalyką, daug buvo didesni žmonės, buvo vėl teorija, yra visokių, ir čia žinai, kad yra daug tų teorijų, štai kur, tai aš galiu pasakyti, yra, kad randa kaulus didelius žmonės, kad buvom dar didesni, buvom, ten jėtų dar didesni buvom, nu čia žinai, daug visokių dalykų, tai yra tokių faktų, dar yra, kad medžiai, kad mūsų ten krūmai tenas ir tokie buvo, dar didesni buvo medžiko ten, tai žinai, tokių faktų daug yra, štai kur, ten jėtų, čia galima. Galima tikėti ir galima tai, o kiti tai, va čia, dėl kitaip, nu, tai, o daugoma čia viskas paneigia tą dalyką, jeigu kažkas netitinka, kad va čia pasako medį, ne tik, kad čia skučiai prisiskaitai, kur čia gal propagandų, kur tai čia, nu, kaip sakyt, samos teoriškus čia traukite ir panašiai, nu, tai žinai, va taip būna, nesąmonė čia, panašiai. O tai iš kur žmogus atsirado? Aš ir nežinau, kur atsirado, tai čia Biblija tik pasakymas, bet nieks nežinom, iš kur atsirado, neaišku čia. Bet, nu, irgi nieks nežinoma čia, nes kai pagalvojus, kai yra Facebook, pasakės, pasirodo internetai, kad tokių didelių buvo žmonių, tai, nu, pagalvojusim tai čia. Čia daug, žinai, yra labai daug slepiama, bet nieko nepadarys toks gyvenimas. Ta, kaip tą vertą, da gerai sekas? Nu, kol kas. Judami priekį, kaip aš sakiau. A, jo, aišku, aišku. Tai mačiau keliauji kažkur, tai važiuoji, kažkur buvo išvažiavęs, ko? Nu, tai gal čia labai neviešinsiu, kur buvau. Ne, bet, ne. Kur buvau. A, buvai, na, iš kam tai reikia, žinoma, tik paklausiu, jo. Tai ir kitu neviešinė. Ne, neviešinu tą dalyką, kur važiuoju. Nu, tai jeigu ten kakas tavo mamą, tai kągi ne, tam supranti, jeigu ten būti video kurt kažką, tai turėsi, tai tas dalykas, jeigu streimėjais važiuoju, tai taip, aišku. Tai vėl kažkita yra. Kogi ne, kogi nevažiuotum, filmuodamas, ką čia rodė žmonėm, kad tai tim gyvena ir panašiai. Kai kurie tebi yra tokie hobi, kurie filmavo nieką, jie negali. Turiu tokį klausimą, manau vis tiek pagalvoju apie tai kartais. Lėktuvai skraido dangui, vieni išmeta baltus dūmus po savęs, kiti ne. Kaip tau atrodo, dėl ko? Nu, dėl to, kad iš tikrųjų, kad jeigu išmeta dūmų, ten tokia kaip į baltą, ten tikrai yra kemija purškiama, iš ką galiu tiesiai sėsi, nes daugoma lėktuvai skrenda, tai kur pas mus skrenda, tai jie purškia kažką nuodas purškia, tai tikrai, nes, nu, matas, esu matęs, kaip taškai baigėsi jų, tam matas lėktuvų taškai, tik pasimata, viskas, nes būna, kad jinai baigėsi. Aš jau pastebėjau, ne pirmo kartą, jau pernai buvo šiemet, būna, kad tik lėktuvas pasimata, ir skrenda, tik tai dingsta, tai taškai ir viskas, nu, tai... Paprasčiausiai, purškime yra tas dalykas, nes reikia pastebėti, ir žmonės, kurie stebi ir mato, kad tikrai ten, tai tikrai jau nedūmai ten, kaip kurie žmonės teigia ten informaciją, bet ten yra kitokia. O tai, tarkim, tai jeigu tą, kad purškimą gauna ir mūsų greitą žemę, kad tada gali... Nu, bet būna, kad kai kurias vietas buvo, kur daugiausiai skrendi lėktuvų, tai yra tokie, kaip sakyt, tokie siūlai, tokie baltos, tokie krenta, kažkai būdavo siūlai, tai būdavo irgi žmonės fiksuodavo. Lietuvoje tiek aš nematau, ne, būna vienas kitas esu matęs, kad nukrinto nuo žemės kažkoks pukelis, toks mažutis, toks va būdavo irgi. I, būdavo. O, tai gerai, tada klausimas, o tai tie lėktuvai, tai kas juos kontroliuoti?
Tai kas kontroliuoja, tai yra kažkas aukščiau viskų daro. O tai čia iš privačių, ar čia kažkokios neorganizacijos? Tai yra organizacija, tai išlaik, kad mūsų, mūsų ten, tas, kur čia klimata kaita, paganinės, tai yra organizacija, tai yra viskų daro. Kurie reikia, oi, klimata šiltėja, pastovai, kas jie daugiau reikia? Ko daugiau pinigų reikia šių šalių paimti, kad jie vykdytų tos dalykus, nu tai klimato to kaito, to vadinimo. Tai, ačiū dėl klimato kaito. Na, nu taip, tai pagalvosim tai, nes tikrai Lietuvai poriškiai čia yra, ne, tikrai yra, čia daug faktų yra, yra daug įrodyta, žmonės yra stebė, ir ten yra iš patinės įkurtas kurias, ir labai yra tas dalykas, čia ne melas. Aš jau stebėjau tą dalyką, čia tik žmonės gali įsigalvoti, kad čia ne ir, čia atsakys, dūmai leidžia kažkokas, ne dūmai, ten yra kemijų leidžia. Ir dar būna tokių kemių, kad nežinau, kokias paleidžia, kad net paislaika ilgai net pagalvos. Ir tada jinai plečias dar į tokią kemiją, kurį jie paleidžia ten. Tokia, praskrenda toks linija, tokia juosta praskrenda, jinai paskui pradeda plėstis, prasiplėsi kaip, ir pasidaro kaip balta plėvė. Net tokių yra. Arba ir dar trešai pavaro dar ten, žinai, tai tokias kemijas yra. Vat, visokių kemijų yra, jie ten leidžia, ten baisuką jie leidžia. Net tokių yra. Tai čia televizijos visą laiką sakys, kad čia sąmokslo teorija tokių dalykų net nėra, sakys, sakys, ne, taip negali būti, čia melas. Na, matai, televizijos yra finansuojamas, jas geremiamas irgi. Tai geremia jūs. Finansuoja, kaip sakoma. Na, tai visi tų fondai, tai vadinimo tie, kurie aišku, kur rolda pasaulį, tai jie ir finansuoja tas dalykus, kad visi informaciniai tu, kad čia paneigtų ir video, kiek yra paneigimų apie šitos dalykus. Ir viskas, taip ir daroma, specialiai. O kaip manai, kažkas iš, iš lietuvių jos palaiko? Kų palaika, būtent. Nu, ten visą judėjimą. A, judėjimą, kokį judėjimą, būtent? Nu, būtent, va, ką jie vadavo. Kad... Yra žmonių, yra, atsabūda, yra tokių ne vieni, aš esu, yra daugiau ir Lietuvų, yra tokių žmonių, kurie ten išdomės, yra viskas tvarko, bet kai kurių yra, tai jie paneigia, kad čia samaksas ir panašiai. Yra tokių žmonių čia. Ne vienas aš vienintelis ir čia yra dauguma taip. Kurie mąstantis blaivų protų, niekai blaivų protų nemąsta, kai kurie tai taip, aišku. Prie alkoholio prigirę nemato, tik juodų mato visur, nu, tai, kurių vinienų, tai tokia, aišku, nematys. Tokia tai tikrai nematys. Tai va, yra tas dalykas, bet ku mes padarysim, ku mes galim padaryti nieką, nu. Ku tai pasipriesins, lėktuką neskais, ku tai pašaukosim, pareikosim. Čia reikia, nu, pasaulyje pradėti, pasaulyje turėtų pradėti šitą dalyką problemą spręsti. Ne Lietuva, tik ne... Daryti vis tokias dalykas, aš manau. O yra tam, pavyzdžiui, kažkokie juodosios skylės, keliavimo? Matai, aš tai tą dalyką irgi nežinau, bet čia yra daug tų faktų, gal įdį juodas, neaišku, ten, supranti, čia daug yra propagandas, visok, kur aš žinau. Gal yra, gal nėra, kas atraktydai buvo, nieks nebuvo, nieks neleidė kintraktydas daugiau eit. Irgi ten slepia, viskas slepia, mu ir sakau, čia daug kas. Kur mes žmonėm yra neleidžiama irgi. Tai va, va tai būna gyvenim. Nu, tai mums svarbu tiek, netrukdo per daug gyventi visą tai gal, ar ne? Nu, bet nesuprast, netrukdo, bet suprantė, bet reikėtų visi pasaulyje biškis susmastyti, kad galima ateiti, kokių nežinau, jeigu šitokius dalykus jie daro, man nelabai ir patinka nuodas leidžia iš lėktuvų, o kitą kartą kų paleis, neaišku, kokį ten neaišku, kokį medžiagų, taigi čia neaišku, čia jie leidžia, nes gal mūsų trūkčia, gal kokį nuodą leidžia, kad mes sirktume, čia niekas, mes nežinom tą. Iš tų lėktuvų, kurie leidžia ten irgi kažkokių, tai buvo ten tyrimus darę kažkokie, ten viską radę, metalų visokių, ten gips yra viską primašyta, ten tų metalų pilna buvo radę, tai buvo kažkokių ten robotorių, tai čia ne Lietuvoje darė, o Amerikai darė kažkas. A ta dalyka, kad čia nieks nežinoma, kad jie atsileidžia, tai leidžia, ten man šiutas mikroną, tai metalus leidžia, nu ten tokie mažučiai iš viso ten, kurie ten... Ai, va šitą prisipiniau, ką noriu paklausti, mačiau, kalbėjai su Maybacho. Tai mes ten kalbėjot apie šalis, kažką tokio, ir tu sakei, kad norėtum nukeliauti į Afriką. Taip, būt geriau pamatyti, žinai, būtų geras dalykas, kodėl gine, būt šilčiau tenaisgi, šilta ten visą gerą. O tai tarkim varytum ar ne, nu, jeigu būtų... Nu, tai jeigu galimybės, kodėl gine, nu, tai jeigu ką, aišku, kodėl gine, aišku, suprantam, norėčiau. Jei, pavyzdžiui, kartu varytume. Nu, nežinau, dar reikia pagalvoti apie tai gal, dar nežinau. Nu, tai gal, nu, kad gal ir kaga ne, tai aišku, pavaryti jo, tai... Bet, ne, nu, tai varytume, kad... Jo. Parodyčiau aš tau Afriką. A, tu esi buvęs Afrikai? Kaip tau šalis? Buvęs. Tris kartus esu buvęs. Nu, ir kaip tau Afrikai, ten kaip karšta labai tenais?
30 kažkur 2 laipsnį visada pagrinde. Mhm. Žiauriai sausas klimatas, niekada nelyja, kupranugariai, tik toliau ir panašiai. Bet ten gyvų, tokių nėra gyvų pat... Nardyti gali 10 metrų. A, aišku, tai gyvų parazitų nėra tokių, neužpuola, kad ten pradeda, ten, žinai, kad... Yra ten tie juodi ežiai su tikliai, tikrai ant kolio. Aišku, dar yra tokių maranų, tokių kaip žiegai šitie drežai, tai vadinimu, tai irgi tai baigsas, tai žinau, kaip gali suvalgyti žmogų. Irgi tokių yra. Nu, ten visokio šiaip yra, bet sakau, esmė, maudytis gali. Aišku, tai gal tas tavo teritorija išvaloma, gal matai, kad tu nėra tų gyvių, nes jos jau pamato ten išvalą, kad žmojami nebūt pavojinga, tai vėl, žinai. Ir baseinas, viešbutį, viskas yra, vis tiek viešbutį būsim, tai nu jo. Aišku, tai tada daug išėna, kiek tau kainuoja, jeigu dėlės nori pakeliauti, kiek kokio vienam žmogui kainuoja, aš daug. Tai jeigu ten kažkur dėl... Nu, nežinau, žmokia, jeigu, tarkim, imkim labai grubiai 5 dienas, jeigu kažkur varai ar septynę, tai, nu, sakykim, kokie štuka su pusė, 2 štukos, jeigu taip, žinai. Nu, ramiai. Aišku, tai kiek laiką reikia skrysti, kitas, tai kiek laiką tu skrendi, kiek ten laiką skrendi? 5 dienos. Dienas reikia skrysti? Ne, skrysti, ne 5 dienos. Skrysti užtenka... Iki Egipto 4 valandos lėktuve. 4.5. Nu tai iš kokia lygo. Jeigu tai nori, kad tu ir kažkur ten nėra. Jo, bet tu prarandi tas 4.5 valandos, nes to rekordai. Ir kai grįžti, tai vėl prarandi 4.5 ir gaunasi tada prarasta 9 valandų laiko žmogaus. Nu aišku, taigi paskui gali megoti, gimaškai ten visgi, kai jis eidė, tai mėgi. Irgi gerai. Tai vat. Jo, tai vat. Galvos, ačiū labai už skambutį, pabendravom. Tai vat. Padarysi iš ten gal laivą, žinai, panų daugiau. Tai jo, teisybė sakai, jo. Tai vat, reikia tą pagalvoti. Tai visi, manau, visi armantai, visi tave norės pamatyti Afrikoje, darantį laivą. Taip, jeigu ten ryšė bus, nes kai kurias vietas. Žinai, kad kai tu esi youtuberis, tai... Facebook'e ir tai tau reikia kontento tokio. Nu jo, teisybė, ačiū labai, kad pakalbėjom tada. Tai ką sėkmės tada? Nu, viskas gerai. Davai. Dalinkite žmonės, nu kur jūs pasidalinimai? Nu ką žinai darasi? Pakalbėjom žmogų, nu. Taip turi būti viskas. Ir tai turi būti pakalbėti reikia. O kokia ne Afrika? Geras dalykas, Afrika nuvažiuoji, ten pabūni, šiltai. Bet geras dalykas, žiemą ateina, žiemą, supranti, Lietuva šalta, nuvažiuoju ten Afriką, visų žiemų pabūni, paskui ateina vasarą, atvažiuoja Lietuvai būti, geras mintis, bet kiek kainuotų būti, žiemų, visų žiemų būti, tam kainuotų, na, ten pradės reikia gyventi, reikia būtos nusipratinais, o tada, bet tai reikia daug pinigų, tada jo, galėsi gyventi, kodėl gi ne. Kodėl gi ne, negyventi, kodėl gi ne, aš manau, kad yra gerai, aš manau.